visi pas mus. Tai tiesiog šventė, šeimos šventė, mūsų didelės bendruomenės šventė. Norim pasidžiaugti, kad mūsų aplankė Seimo narys, mūsų dviejų vaikų senelis Valentinas Bukauskas. Gal Seimo narys mums dar būti sveikinimo. Šiek šiandien. Futbolistų komandos įsipūrusios. Tai reik pasidžiaugti, kad vis dėlto šita infrastruktūra tarnauja visiems. Tiek mažiem, tiek dideliem. Ir reikia tik tai džiaugtis, kad ta Dievo dovana, oras, saulė, šiloma būtų kuo ilgiau. Kad sportas kuo ilgiau tęstųsi, tai reiškia, mes užaugsime sveiki ir stipri. Na, mokytojam, auklėtojam dėkingas už globą, priežiūrą, nes kaip ir direktorė minėjo, esu senelis, o ne Seimo narys, turiu anūkę ir anūką, Ema ir Luka, iš tiesų džiugu, o šitie saldainiai, šitas visas maišas palieku direktoriai, jeigu pritrūks kažkokiai grupiai, tai paskambinkit bus progos specialiai atvežti dar papildomai. Tai gerų rezultatų, o mes pasižiūrėsime tikrai su didžiausiu malonumu. Ačiū. Kviečiam Telšių rajono savivaldybės merą Petrą Kuiziną. Sveiki visi, gerbiamas Seimo nariai, administracijos direktorė, mokyklos direktorė, mažieji ir mažųjų tėveliai. Lietuvos kultūros sostinė šiandien ir šiemet yra Telšė. Ir jūsų šiandieninis renginys, pripažįstu, kad yra Lietuvos kultūros sostinės vienas iš renginių. Užteks visiems metų direktoriai, kurie išdėlėjo. Ačiū jums. Labai ačiū merui ir sviečiam administraciją direktorių Saulių Urbą. Labą dieną, Seimo nariai, merai, visi susirinkęs, galbūt trumpai, kadangi matau, kad jau nekantrauju, visi pradėti varžybas. Tiesiog turiu pasveikinti visus su švente. Labai gražu, kad prieš sekmadienį, kai švensim šeimų dieną, šiandien švenčiam tokį gražią šventę futbolo šeimos dieną. Tai gerų varžybų, pergalių, o kas pralaimės, nenusiminti. Bus dar tų varžybų. Labą dieną. Šiandieną man labai malonu matyti mūsų mokyklos stadione, mūsų draugus ir kaimynus, Eglutės darželio bendruomenė. Nenoriu kalbėti daug gerų emocijų, gero sporto, vaikai jau nestiksta vietoje. Mėlyje, noriu jums visiems padėkoti. Mes laimėjom projektą. 1320 eurų. Jūs visi pamatysite. Mūsų kiemo aikštynę pamatysit įrenginius. Jums visiems labai labai didelis ačiū, nes jūsų visų dėka mes laimėjom šitą projektą. Dar kartą įrodėm, kad vienybė ir stiprybė. O dabar gerų varžybų. Vadovauti pradeda klounai. Thank you.
Steve.